Sveiki vaikai! Šios pamokos tema – tėvynės praeitis legendose, poetų ir istorikų pasakojimuose. Vilniaus įkūrimo padavimas. Senų senovėje visa Lietuva buvo apaugusi neišeinamomis giriomis. Tarp tų girių, tarp didžiųjų tankynių, veisdavosi galybės žvėrių ir paukščių. Čia maurodavo didieji mūsų girių galiūnai stumbrai. Čia staugdavo vilkai, čia įvairūs paukščiai, paukšteliai giedodavo, čiulbėdavo. Kai kada pasigirsdavo čia ir skardus rago balsas. Tai trimituodavo medžiodami narsieji bajorai, šaunūs kunigaikščiai. Kartą išjojo į medžioklę didysis Lietuvos kunigaikštis Gediminas su savo bajorais. Išjojo suristais žirgais, jų balnai buvo puikiai išpuošti, prie šono kabojo aštrūs kardai. Už juostų kyšojo smailūs durklai, tarnai su lankais ir strėlėmis bėgo paskui juos. Tarnai vedė daugybę šunų, taip visi nujojo į girę, paskui kiaurą dieną medžiojo. Ypač sekėsi kunigaikščiui Gediminui, jis girioje sutiko neregėtai didelį stumbrą, sutikęs panorų įveikti. Kai stumbras ėmė bėgti, kunigaikštis vijosi. Pagaliau įsivijo į aukštą kalną, stūksantį toje vietoje, kur į nerį įteka nedidelis Vilnelės upelis. Čia ir teko stumbrui pasiduoti. Gedimino paleista strėlė žvėrį sužeidė ypač širdį ir jis krito nebegyvas. Bemedžiojant atėjo vakaras. Nusileido saulė. Pakilęs mėnulis savo sidabro šviesa ėmė glostyti ąžuolų ir beržų viršūnės. Ėmė žaisti tyrame neries vandenyje. Buvo šilta, ramu. Pavalgė medžiotojai sugulė. Per dieną įvargę visi greit sumigo. Tik ilgai neužmigo kunigaikštis Gediminas. Ilgai jis vartėsi guolyje. O kai pagaliau miegas ir jį įveikė, jis sapnavo didžiai nepaprastą sapną. Sapnavo kunigaikštis, kad ant to kalno, kur stumbra nušovė, stovėjo didelis vilkas, nepaprastas, visas geležimi dengtas. Stovėdamas vilkas kaukė taip baisiai, tartum pro nasrus kauktų šimtai vilkų. Rytą pabudęs kunigaikštis ilgai mąstė, ką galėtų reikšti toks nepaprastas sapnas. Pats neišgalvojęs, ėmė klausti senesnių, išmintingų bajorų. O tie nieko negalėjo Gediminui pasakyti. Netoli tos vietos, kur Gediminas nakvojo, buvo garsus žinynas. Gediminas ten pasiuntė bajorus, kad atvestų pas jį vyriausią krivių krivį. Lizdeika. Lizdeika mielai atkeliavo pas kunigaikštį ir atidžiai išklausė Gedimino pasakojimą. Tada giliai susimąstė. Mąstė, mąstė ir pagaliau lėtai prabilo. Kunigaikšti, didis ir nepaprastas tavo sapnas. Dievai, siūsdami tau jį, rodo savo norus. Jeigu paklausysi, būsi garsus ir galingas. Geležinis vilkas, kurį tu sapne matei staugiantį ant kalno, reiškia, kad toje vietoje bus didelis, didelis, stiprus miestas. O tas staugimas, lyg šimto vilkų garsas, kuris ėjo pro geležinio vilko nasrus, reiškia, kad naujai pastatytas miestas bus galingas ir garsus. Taip paaiškino sapną krivių krivis Lizdeika.
ir kunigaikštis jo išklausęs ėmė toje vietoje statyti miestą. Tas miestas tapo Lietuvos sostinė Vilniumi. Vaikai, štai jūs dar kartą išgirdote padavimą apie Vilniaus įkūrimą. O dabar iš vadovėlio perskaitykite eiliuotą Balio Sruogos kūrinį Gedimino sapnas. Tai yra ištrauka iš jo poemos Giesmė apie Gedimino sapną. Po to dar perskaitykite vieną kūrinį. Tai istoriko Rimanto Vėbros tekstą apie Vilniaus įkūrimą. Pamatysite ir suprasite, kad ir poetas, ir istorikas rašo apie tą patį, bet skirtingai. Atsakykite sau, kodėl? Malonaus jums skaitymo. Su jumis buvo mokytoja Lina.